visiems Lietuvos piliečiams, nes tai valstybė, piliečių valstybė, ne tik tai Lietuvų, tai visų piliečių valstybė. Didžiuokimės, kad esame Lietuvos piliečiai, mylėkime savo tėvynę. Ir tie, kurie atvykę čia gyventi, ne tik tai gimę ir tapę Lietuvos piliečiais, didžiuokimės savo Lietuvą. Tik tokia Lietuva mūsų apgins, išliksime orus ir mūsų gerbs kaimynai.